Ką reiškia pagarba? Ir koks gali gyvenimas būti be pagarbos? Man paskutiniu metu šią temą labai artima. Tai kilo per draugystės, kurios kažkiek dabar pergyvena, nes pajutau, kad nėra tos pagarbos. Ir giliau gvildendamas apie tai, suvokiu, kad pagarba ir meilė yra kaip dvi pusės to pačio moneto. Be pagarbos, ar gali mylėti kitą? Gal gali, aš nežinau, aš tebegvildenu šitą. Bet pagalvoju, kai mes pametam tą pagarbą, mes nebeįvertinam bet ko. O kai mes gerbiam vienas kitą, tai mes tarsi pastiprinam ryšį, pastiprinam kitą. Ir kai mes gerbiam savo kūną ir šitą, mes norim kūnui padėti. Ir kai ta pagarba dingsta, tai viskas tik dzin. O kam tada? Ir tą pajutau šituose draugystėse, kad be tos pagarbos nėra tų klijų, kas mus surišto. Bet kada kažkas sunkiai gausis, tai atsitrauksim. Ir pagalvojau, iš kur kyla ta nepagarba? Ar gali būti tas tikėjimas, kad tai, ką turim dabar, turėsim rytoj? Jeigu žinom, kad turėsim rytoj, tai ar svarbu tai gerbti dabar, ar svarbu tai įvertinti? Ir kas po apačia tos pagarbos? Kilo toks klausimas, ką reiškia garba? Tai kas po pagarbos? Ieškojau sanskrito žodyne ir arčiausiai, ką galėjau rasti, kad garba reiškia tai, kas viduje, ar gali reikšti iš čia. O anglų kalboje, pavyzdžiui, garb yra kaip rūbas, kaip šitas, ką nešiojam. Tai kokį supratimą iš to gauti? Taip paieškosiu. Bet suvokiu, kad pagarba riša viską. Ir norėčiau jūsų paklausti, kodėl jūs galbūt negerbėt jūsų draugus, jūsų draugų arba artimų šalia savęs. Aš ir šitose draugystėse pastebėjau, kad dažnai mes vieną kitą nutraukiam vidury pokalbio ir parodo, kaip čia pavyzdys tos nepagarbos. Kai mes negerbiam, ką kitas žmogus turi sakyti ir galvojam, kad tai, ką mes norim sakyti, svarbiau, tai mes parodom tą pagarbą ar nepagarbą. Ir norėčiau palikti jums su tokia mintim pagalvoti asmeniškai, ką jums
reiškia pagarbą.